Kadangi vis dar neturiu turtingo senio, todėl jums pristatau naująją Shein kolekciją. Prisisakiau daug iš to kolekcijos, taip pat bus keletas suknelių vasarai, nes išvykstu atostogų. Nu, žinokit, skudurų bus. Pirmasis pirkinukas, kurį matote ant manęs, tai yra treningiukas, labai fainas, labai mielas. Jis jau yra su dėmėmis, nes tiesiog esu supista tinginė ir tingėjau nufilmuoti video, todėl pasiėmiau treningą ir jau savaitę nešiojo, visi skudurai gulėjo tiesiog savaitę balkonė. Varom toliau. Ar čia normalus treningas? Nu ne, bet galbūt kažkokiai trumpesniai merginai, gal ir būtų nieko. Jeigu kažkam reikia, galiu parduoti už savikainą, nes nežinau, kur aš įdėsiu iš tikrųjų. Man nelabai asmeniškai. Tigrinis variantas, nu kaip be tigro šiais metais irgi negalime paleisti. Tiesiog čia buvo pirkta iš tol. Kelnytės tikrai gero ilgio. Šitas buvo viršus didesnis truputį. Tikrai labai geras variančiukas. Toliau, manau, laikas jau užsidėti sukneles. Toliau, turime šią suknelę. Esu nusivylusi, labai kabaliuoja čianai. Sakiausi M dydį, bet čia tikrai tokiam M tikram dydžiui irgi galiu parduoti, jeigu kažkam reikia. Žiūrim dabar raudoną suknelę, gal bus geresnė. Turime šį variantą. Kol susisakčiau sagutės, tai tiesiog net riešą paskauda. Jeigu reiktų pernai nuvirti šitą suknę, tai tiesiog užmygtais tikriausiai, nes čia vat eina vien sagutis. Padorus visai variantas, neskaitant to, kad jau dabar baigėsi šusti. Nu, manau, į kelionę paimsim šitą. Taigi, labai pusta raudona suknelė. Vėlgi, kaip matome, nelabai tinka dydis. Viskas taip atrodo labai trūksta. Aš nežinau, merginos, jūs ar sakotės tą patį dydį, kaip jūsų yra, bet aš buvau užsisakius S dydžio ir man keli daiktai buvo maži. Todėl užsisakiau M, bet neapsitinka taip, kaip norėtųsi. Man šis variantas tikrai netinka. Irgi, jeigu kažkam reiktų netyčia tokios suknelės, galiu parduoti, nes vėlgi nežinau, kur dėsiu šį. Turime didelio vaiko su pampersų suknelė. Atrodo neblogiausiai, bet tokia trumpa, kad net prisidengti užpakalį norisi, nors čia yra šortai apačioje. Bet šiaip atrodo tikrai gan neblogai, atviroka, nu, tokia kekšiška lengvai. Gerai, kaip matau, jau grįžtame prie bobos rūbų, jaučiuosi jau patogiau. Kelnytės irgi iš tol, ilgis pats tas, sakyčiau. Maikė, nu, nežinau, kas man galvoje buvo, kai va tokią maikę 2000-ųjų užsisakiau, nu, bet dabar teks eiti darbą kažkur susinešios. Sueis! Nu, gal šitą antrą rožinę maikę bus geresnė, aš tikiuosi, daug dievė. Na, šitą maikutę pavadinsiu klasišką moterytę, kuri norėjo būti crazy su rožinė spalva. Vos per bickė susilenkė, tokia aptemtoka, bet jau geriau, sakyčiau, negu praeita. Rankovės iki pusės ilgio. Ką aš žinau, gal pitaką kokį mokėjau, matai. Na, šią bliuskę galėčiau pavadinti tiesiog paprastai. Sezono favoritas. Jau nusipirkau, jau gal 4 kartus spėjau užsidėti. Paprasta, bet neprasta. Kaip sakant, tie plunksnėliai va tokia padaro ohoho. 10 iš 10 tokia, vat būtent ko reikia. Biškutį, vat pasipašiu su plunksnelėm, kaip materikė atrodai tokia ir va, всё, važiuojam. Žinau, kad norėtumėt pamatyti, kokių triusikų ir stanikų prisipirkau, bet dėl jūsų iškrypėliai specialiai nerodysi. Ha, ha, ha. Kostiumą pavadinsiu Babelos eilinę dieną, va tokį užsidėdį, gali į krautuvę nueiti, į darbą nueiti, prie bliūdų pastovėti. Nu, žodžiu, toks universalus labai. Ilgis tai, wow, net vos nevelkasi. Bet kas sakė, kad, oi, tol šaino versijai, tai čia tokių ilgų kėpų yra, kad per ilgas. Tai dar nei vienų tokių neradau. Medžiaga tai toks voratinklis. Namuose trintis va vietoj pižamytės toksai. Gerai, sueis tikrai. Į seriją sueis. Ir vėl matome neaiškios kilmės gyvūną. Vietoj mano kelnių. Kelnės, nu kaip, neblogos. Neblogos, labai planutės, vasariškos, bet bliuskė. Kas su šitą maikutę buvo? Atrodo, kad įdėjau į skalbenkę 90 laipsnių, tai susitraukė. Trumpumas neišpasakytas, rankovės. Nu ir paskutinės kelnytės, kurios jau irgi buvo išplautos, nes mačiau, kad jau čia geras dalykiukas ir tikrai neprapus.
Faina medžiagytė, ilgis fainas. Nėra tokias jau peršviečiamas, nėra ir storas, ir pavasariuką labai gerai su jais. Šitom kelnytėm duočiau tikrai 9 arba 10. Vo. Apibendrinant, ką mes galim su princiuku pasakyti. Tai buvo išleista 107 eurų ant nesąmonių. Pora suknelių tikrai yra gražių. Dabar šiuo sezono metu būtų buvę sunku rasti kažką parduotuvėse. Tad nesigiliu, kad užsisakiau. Pora skudurų, kaip visada, buvo tokie, bet, kaip sakant, kas neieško, tas nepraranda. Komentuokite, kuris rūbas patiko jums labiausiai, o aš su savo trumpom rankojom einu visko skalbčiu tos chemijos, kaip mama sako. Iki greito, davai.